Eurolygos top 16 etapo rungtynėse namuose Kauno Žalgirio laukia akistata su Roberto Javtoko atstovaujama Valencijos Power Electronics komanda. Pirmoje tarpusavio dvikovą svečiuose kauniečiai pralaimėjo 14 taškų skirtumu. Next game, one more difficult game, one more tough game for us. Laukia dar vienas sunkus mūšis. Ruošdamiesi šiam mačui turėjome nemažai problemų, kadangi vėl iš rikiuotės buvo iškritę keli žaidėjai. Džiugu, jog jie pagaliau grįžo į komandą. Mes geriname savo žaidimą, tačiau Power Electronics pastaruoju metu taip pat demonstruoja įspūdingą formą. Praėjusį savaitgalį jie įveikė Madrido Realą ir puikiai gynėsi. Padarysime viską, kad šias rungtynes laimėtume. So we have to be prepared for this game and for sure one more time we'll do everything, we'll try very hard to win the game. Kauno Žalgiris praėjusią savaitę įveikė Stambulo Fenerbahčę Ulker, turi vieną pergalę ir išsaugojo viltis patekti į kitą etapą. Tačiau rungtynėse namuose pergalė būtina. Žalgirio vyriausio stratego įsitikinimu pergalė prieš Valencijos ekipą garantuotų gerą gynybą ir kuo mažesnis klaidų skaičius. We have to control again one more time our turnovers, not to have turnovers. Šiame mače turime kuo mažiau klysti. Išstudijavau Power Electronics žaidimą ir pamačiau, kad jie labai mėgsta greitai pelnyti taškus. Ispanai demonstruoja greitą žaidimą ir taškus tengiasi pelnyti per pirmasis 8-16 atakos sekundžių. Dėl privalome būti budrus ir neleisti jiems pelnyti lengvų taškų. Not to give them easy baskets and to play good defense till the end. Krepšinio strategų iš Graikijos prieš mėnesį įvykusios Eurolygos rungtynės su Valencijos Power Electronics komanda buvo debiutas prie daugkartinių Lietuvos čempionų komandos vairo. Šiai dienai jau žaidžiamos penktos rungtynės ir mano manimu treneris vis toliau vis geriau pritampa ir jis baigė įdiegti savo filosofiją ir polime ir gynyboj, tai kad darbas juda pirmin ir aš tikiuosi, kad gerąją linkme tai parodė ir finalai Lietuvos krepšinio federacijos taurės, kur mes laimėjom ir dabar paskutinės rungtynės prieš turkus, aš galvoju, kad ir prieš Ispanus bus teigiamas rezultatas. Kauno Žalgirio komandos žaidėjas Tadas Klimavičius, kalbėdamas apie šį susitikimą, minėjo du tikslus. Pralošėm, žinom, 14 taškų ir norint tai toliau ir bent turėtas teorinės galimybės, tai būtinai laimėti ir dar, aišku, būt gerai taškų skirtum. Kauno Žalgirio ir Roberto Javtoko atstovaujamos Valencijos Power Electronics dvikova jau ketvirtadienį. Tomas Romanskas, Sport 1 žinios plus Kaunas.